didysis miškų valdovė taurė. Tada didybė ir šlovė dėstė. Atvaizdas tavo, Tyzenhauzų, Herbe ir Arnsmauden švyti garbingai. Aš sėdėsiu su Marija ketinau atskleisti tikėjimo tiesas, pastatyti didingą bažnyčią šlovę jo ir taip padaryti gerus darbus. Istorija, dukrelė mūsų, mes tau patikėjom saugoti žygius senovės, vadus, karius, turbūnės tikadaisi. Ir tai, ką dabar apgaubė visas tindantis laikas, ir tai, ant ko užgriuvo tirštos mygmos užmaršnies, ta išsiilgusia pasauliui istorija dabar atver. Sesuo Marija, kada tu keliavai, kada vaikščiai tu pradus savęs, aš liūdnas klajojau po perėmus sudegusios bažnyčios, o Rokiškio kapijonės meldėsi darbų, kokyčia šaltoji. Vyskupo Matėjaus Valančiaus rūpesčių keliu pradėjome statyti bažnyčią naują. Ir viskas, broli, pamiršai, kad tu jau 14 kryžiaus kelio stacijų išrinkai. Nepamirštau, sesutė Marija, nepamirštau. Tik tiesiog mūsų senelio taip nuo to pradėta tradicija Skapiškio parapijoje. Sesuo Marija, jei dar pamini Skapiškį, per sukilimą visas kalvarijas sugriovė. Ir giesmyną dar kunigo Antano Strazdo rašytą, kurį paskyrė buvo mūsų seneliui, aš parvežiau į Rokiškį. Gėdokite, iškėlė, paprašiau. O broli, broli, gaila, juk tu nespėjai net rengti šitos bažnyčios, kai vieš pats pasikvietė save. Pasikvietė sesuo Marija, tu man pasakyk, kuo tau neįtiko architektas šachtas, jei vertėjai tuoj pat pasikvietė. O broli, Reinoldai, neprastas buvo architektas šachtas, bet Vernerį kviečiausi, jo galimybės kitos. Ažūro plytų tvora apie bažnyčią, tai Vernerio darbai ir bokštas ir koplyčia. O kryžiaus kelio stacijų kiek koplyčių pastatyta, juk joms šiemet 150 metų ir mums visiems parapijonims tai švęst pritiktų. Sesuo Marija, ta dokumentų juk nebeišlikė. Ach, dokumentai, broli, broli, ar ne didžiausias dokumentas pastatai išlikė ant Vedniakalnio galvų aukštų, ar ne dar reikia, broli, kitų? Užteks. Įtikinai, šiandieną mes, 100 metų, bet eisim kryžiaus kelią, taip, kaip visi ėjo per mus 50 metų. O 100 metų kryžiaus kelias buvo pamirštas, nes visa tai priklausė nuo valdovų, o valdovų politika nepanaši į Evangelijos mokymą. Šioje mažoje knygoje telpa visi įstatymai, visi moralės ir teisingumo principai. Ši knyga bus tada, kai kitų knygų nebebus. Šioje knygoje skelbiama, kaip neišvengiamai, kai visi mirtingieji bus teisiami šio pasaulio teisėjai, kuriems užkrauta atsakomybė už tautas naštą. Pagaliau ši knyga savo knygai žodžiais sušvies Kristaus papėdėje, nes tik Kristus vienintelis mūsų vertintojas ir istorikas.